Mere, vakar socialinėme tinkle savo paskyroje jūs pranešėte šokiruojančią naujieną, kad kone visose Alytaus bendro ugdymo įstaigose aptikta narkotinių medžiagų. Gal galite pakomentuoti? Tai negalime teikti, kad aptikta medžiagų, bet yra aptikta pėdsakai ant paviršių įstaigose, švietimo įstaigose, kuriuose visuomenės sveikatos biuras darė tyrimą. Tai tikrai įstaigose rasta tų medžiagų ir labai įvairių, įsivaizdavome, galbūt bus kanapės tik tai, tačiau kaip matome, tų medžiagų pavadinimai ir kokainas, ir heroinas, ir vitaminas, ir dar tokių medžiagų, kurių aš net nežinau pavadinimų, bet tokios yra. Na, mes tik sklando, iš tikrųjų, dėl ko aš klausiu, ar buvo kažkoks konkretus atvejis, legenda, nežinau, čia teisybė, kad vienoje iš gimnazijų nualpo mergina ir galbūt nuo to prasidėjo tyrimas. Ne, žinokite, kadangi tai yra policijos kompetencija, nežinau, policija pati vykdo tyrimus, kiek informavo, kad yra ne vienas pradėtas ikiteisminis tyrimas dėl platinimo, dėl visų kitų dalykų. Koks yra paplitimas, mes negalime atsakyti, tiesiog tai yra galbūt policijos darbas, policija turi tyrimą, iš kur jaunimas įsigyja, irgi, aš manau, yra ne vienas tyrimas pradėtas Alytuje. Jūs minėjote, kad prieš keletą metų jau įspėjot merą dėl narkotinių medžiagų bendro ugdymo mokyklose Alytuje, sakykite, kokia jūsų buvo patirtis tuo metu? Jūs visiškai teisus, kažkur prieš porą metų, dirbant sveikatos ir socialinių reikalų komitete Alytaus miesto taryboje, mus pasiekė informacija, kad Alytaus mokyklose ir konkrečiai vienoje iš Alytaus mokyklų galimai yra organizuotai platinamos narkotinės medžiagos. Tai buvo anoniminis pranešimas, mes kaip ir, sakykime, neturėdami konkrečių faktų nelabai galėjom ką nors padaryti, bet teko pasidomėti, kaip iš tikrųjų yra ir kitose mokyklose. Ir dėja labai liūdna, bet išgirdom ir aš asmeniškai išgirdau, kad tai yra paplitę, ko gero, net ir visose Alytaus mokyklose. Tada kreipiausi žodžiu į miesto vadovus. Jie nelabai sureagavo, iš vienos pusės nenorėjo patikėti, kad taip yra, kad neva tai policijos reikalas, o policija apie tai nieko nekalba. Iš kitos pusės lyg ir nesinori kaip ir gadinti reputacijos vienos ar kitos mokyklų. Nu, ir kaip ir nesureagavo. Tada aš kreipiausi raštu, už poros mėnesių maždaug raštu, informuodamas, kad tikrai yra tokie faktai ir kad jie pildosi, kad jie plečiasi. Taip pat kreipiausi į alkoholio, tabako ir narkotikų kontrolės departamentą raštu kaip tarybos narys, prašydamas jų paaiškinimo, ką reikėtų daryti tokiu atveju. Tai nėra naujiena, tai iš tikrųjų iš pradžių 10 metų atgal savivaldybė darydavo tyrimus, užklausdavo vaikus, darydavo anketavimą, slaptą anketavimą, anoniminį, paklausdavo, ar vartojate alkoholį, ar vartojate narkotikus, ar bandę esate ir panašiai. Šiandieną tiesiog 2015 metais irgi buvo toks pats tyrimas, tačiau gal buvo mastai to tyrimo kitokie, buvo apimtis tyrimo kitokie. Taip pat buvo ir 2015 metais rasta tam tikrų priemonių, bet 2021 metais matom tų priemonių rasta kur kas daugiau ir įvairesnių. Be abejo, narkotikų tikėtina rinka irgi nestovi vietoje, jie tobulėja, matom jaunimas su elektroninėm cigaretėm garina, be abejo, nusipirka vienus priedus, įsipila kitų priedų. Ir tikrai tie procesai vyksta ir tai vyksta mūsų aplinkoje. Ir bandom atsekti kanalą, iš kur jaunimas gauna įsigyti, iš kur jaunimas nusipirka, kiek tai kainuoja, kokias medžiagas naudoja, kur jas naudoja. Be abejo, kad mokiniai ne mokyklose jas naudoja kažkur kitur, tačiau ant pirštų sinešia ar kažkur kitur liesdami paviršius, matome, kad situacija yra tokia, kai yra. Koks mastas, mes dar negalime atsakyti. Taip, tai konkrečiai apie nepilnamečius asmenis, tai užfiksuota yra tokie 7 atvejai Alytaus apskrities prižiūrimoje teritorijoje, jeigu konkrečiai apie Alytų, tai yra 5 atvejai, 2 iš jų yra iki teisminiai tyrimai pradėti dėl neteisėto disponavimo narkotinėmis ir psichotropinėmis medžiagomis, taip pat pradėtos administracinės teisenos dėl narkotinių ar psichotropinių medžiagų vartojimo, kai nėra gydytojo paskyrimo. Minėjote, kad būna tokių atvejų, kai policija net negali identifikuoti, ar tai buvo apsinuodijimas ar narkotinės medžiagos. Na, iš tikrųjų, tai kalbant apie nepilnamečius asmenis, tai yra labai jautri tema, kuomet visuose etapuose turi dalyvauti nepilnamečio asmens atstovas, tai tėvai ar globėjai. Tai būna tokių atvejų, kuomet vaikas yra apsinuodijęs, tačiau atlikti tyrimo negalime be tėvų sutikimo. Tai yra būta tokių atvejų, kuomet tėvai tiesiog nesutinka atlikti tyrimų. Sakykite, jūs nustebino šis tyrimas? Pirmiausia, noriu pasakyti, kad tie tyrimai daromi ne pirmi metai. Ir kalba yra apie, kad rasta ugdymo įstaigose pėdsakai
narkotinių medžiagų. O pėdsakai gali būti randami ir prekybos centre, ir ligoninėje, ir gaunant gražą popieriniais pinigais. Čia nieko, jokio kriminalo nėra, o jo labiau, kaip dabartinis fonas yra mūsų valstybėje, kai didėjanti tolerancija šitai narkotinėmis medžiagoms, net aukščiausiam lygį svarstoma dėl dekriminalizavimo šitos problemos, bet, kitaip sakant, mes nepritarėm šitai tolerancijai kaip pedagogai. Tai be abejo, tai mes informavome policiją, kalbame su visuomenės sveikatos centro specialistais, kviečiame ekspertus ir kviečiame mokyklos bendruomenės narius. Ir pradėsime pirmiausia švietimas. Tai yra švietimas yra pats svarbiausias dalykas tėvų ir vaikų. O po to ekspertų pažiūrėsim, ką ekspertai nustatys, ką policija rekomenduos. Ir šitoje vietoje priimsim tam tikrus sprendimus, kurie reikalingi. Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje.